Labą dieną. Ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją. Eteryje su jumis laida Nauja diena. Šiandien Seime įtempta diena. Valdantieji bandė atmesti net tris prezidentą Gitano Nausėdos veto. Vienas jų dėl pataisų, kad nevakcinuoti ar COVID-19 nepersirgę darbuotojai nuo gruodžio patys mokėtų už testus. Prezidentas Gitanas Nausėda praėjusią savaitę vetavo Seimo anksčiau priimtą žmonių užkrečiamųjų ligų profilaktikos ir kontrolės įstatymo pataisas, kad periodiškai testuotis dėl COVID-19 turintis nepasiskiepiję darbuotojai nuo gruodžio pirmos dienos tai darytų savo lėšomis. Apie valdančių ir prezidento nesutarimus šiandien kalbame su Mykolo Romerio universiteto politologu Sauliumi Spurga. Labą dieną. Labą dieną. Taigi, pirmiausia, šis veto jį pavyko atmesti. Kaip vertinate, ar buvo tikėtasi, kad valdantiesiems pavyks priimti šį sprendimą? Tokie tikri mes negalėjom būti, todėl kad ta balsavusių Seimo narių už projektą ir po to svarstymo metu persvara nebuvo tokia akivaizdi ir valdančiai daugumai akivaizdžiai reikėjo pasistengti. Kai buvo pranešta, buvo sutrumpintos kai kurios komandiruotės, atsisakyta tam tikrų renginių, kai kurie Seimo nariai nenuvyko, sutelkė jėgas ir vis dėlto parodė, pademonstravo, kad nors turi 74 Seimo narius, tokią būtent daugumą, jiem pavyko surinkti daugiau kaip 71 Seimo narį šiuo atveju, šiuo balsavimu. Kaip apskritai vertinate susiklosčiusią situaciją? Ar tai rodo tam tikrus nesutarimus tarp valdančiųjų ir prezidento, tarp prezidento visos komandos? Be abejo, tie nesutarimai yra akivaizdus ir tai paliudija šios dienos balsavimas, kai buvo atmesta net trys prezidento veto. Ir iš tikrųjų tai jau yra gan net ir unikalus toks dalykas, kai taip kasdieniniu įvykiu tapo prezidento ir valdančiosios daugumos atstovų pasisvaidymas replikomis. Tikrai tai nėra solidu, net ir šiandien, pavyzdžiui, prezidentūros atstovai kalbėjo, prisiminė sveikatos apsaugos ministro ir fotosesiją ir garsiąją pokalbių laidą, už kurią esą sumokėta tiek brangiai. Tai kodėl sveikatos apsaugos ministras rūpinasi išlaidomis ir gerų finansų valdymo savo ruoštų konservatorių pirmininkas Landsbergis, visai dar neseniai prieš kelias dienas susitikęs su prezidentu ir aptarė įvairius klausimus, tame tarpe galima Karoblio, dėl kurio daug laiko vyko ginčiai paskyrimą ambasadoriumi prie NATO. Šiandien jis pasakė, kad prezidentas supykęs ant tų, kurie ragina skiepytis. Tai čia yra tokie smiktelėjimai, o jie virsta tokia bekompromisinė kova ir Seimo balsavimais. Turbūt galima sakyti, kad tokių krizių akivaizdoje visuomenė tarsi norėtų, kad valdžia visa būtų vieninga ir priimtų vieningus sprendimus. Visgi matome prezidento veto. Ar tai, kad būtent dėl testų prezidentas vetavo, buvo kažkiek netikėta, nustebino jūs kažkaip? Čia sunku buvo, aišku, prognozuoti. Galėjo būti ir vienaip ir kitaip, bet kokiu atveju mane nustebino prezidento argumentai ir toks nesusikalbėjimas. Iš tikrųjų, jeigu mes matome pandemijos įveikimo kelius, tai tai yra svarbiausias kelias, tai yra būtent vakcinacija, o testavimas tam tikros nedidelės grupės darbuotojų, tai jis negali turėti didelės įtakos, o pats testavimas kaip instrumentas visų pirma taikomas atvejų atsekimui. O tai, kad žmogus kažkiek tai kas 10 dienų testuosis, tai yra labai menkas instrumentas. Ir iš tikrųjų tos įvairios išimtys būtent jos ir siunčia tuos skirtingus signalus. Ir sunku pasakyti netgi, tiesą sakant, ar čia yra kažkokie argumentai, ar čia tiesiog noras vienos ir kitos pusės, šiuo atveju galbūt prezidento, pasirodyti teisesniu,
arba žengti koja kojon su Seimo opozicija, ką mes matome vis dažniau ir dažniau. Kaip manote, šis susipriešinimas tarp vyriausybės ir prezidento skirtingų žinučių siuntimas, kodėl tai yra ryšku taip dabar? Ar tai tiesiog susiklosto dėl to, jog yra tiesiog labai aštri situacija pačioje Lietuvoje, ar tai yra na, dar kažkokios povandeninės srovės? Aš manau, kad tas susipriešinimas buvo matomas nuo pat pradžių, kaip tik ir buvo, ir dėl ambasadorių skyrimo, ir net dėl paties ministro Dulkio skyrimo, kai prezidentas iš karto pareiškė tokią neigiamą nuomonę, tiesa vėlgi nepareikšdamas, neišreikšdamas kažkokių aiškesnių argumentų, ir ta tema nuolat buvo ir šiuo metu iš tikrųjų gerai pastebėta jūsų klausime, esant įtampomis visuomenėje ir įtampa tarp valdančių, būtent tarp šių dviejų valdžios šakų, tarp prezidento ir Seimo ir vis didėja. Tai iš tikrųjų yra apmaudus dalykas, todėl kad iš tikrųjų tai yra moksliniai sprendimai priimami visos visuomenės gerovė pandemijos suvaldymui ir čia požiūrių skirtumas neturėtų eiti per partines linijas pagal valdžios šakų pasidalinimą. Vis dėlto reikėtų ieškoti sąlyčio taškų. Įdomu, kad prezidentas, man atrodo, jau prieš savaitę sakė, kad jis surengs tokį forumą, kur galės pasisakyti ir visi politikai visų politinių pakraipų ir išreikšti savo nuomonę ir bus ieškoma sąlyčio taškų. Tačiau praeina štai savaitė, toks susitikimas nepaskelbtas ir labai linkėčiau, kad jis įvyktų, bet atrodo, kad vis mažiau šansų, kad jis įvyks, nes toksai apsižodžiavimas tęsiasi ir jisai, man atrodo, nedaro garbės abiem pusėm. Vis dėlto tai nėra argumentai, tai yra jau tokie beveik įžeidinėjimai, kurie tikrai neprisideda prie tokių aštrių problemų sprendimo ir iš tikrųjų atkreipkim dėmesį, kur mes gyvename, tai net kelios krizės ir pandemija, ir migrantų krizė, tikrai neregėtos Lietuvos istorijoje dvi krizės, matyt, kad galim kalbėti ir energetikos krizę galbūt besiartinančią, taip kad tikrai yra ypatingas toks įtemptas Lietuvos ir Europos ir pasaulio gyvenimo laikotarpis. Ar šios diskusijos dėl tų mokamų testų vyko ne tik tarp prezidento ir valdančiųjų, bet apskritai matėme labai daug diskusijų ir daug pasipiktinimo iš opozicijos pusės. Kaip manot, kodėl tokiu dideliu diskusijų objektu tapo būtent mokami testai? Ar tai opozicija norėjo irgi parodyti ar palaikymą prezidentui, ar norėjo dar galbūt užsidirbti papildomų balų iš visuomenės? Matyt, taip. Ir iš tikrųjų, jūs gerai vardėjot, kad ta buvo didelė diskusija, bet apie ką mes kalbam? Mes kalbam apie testavimąsi ar vakcinavimą aptarnavimo sferos daugiausia darbuotojams, tiems, kurie ne tik tai patys save turėtų saugoti ir savo bendradarbius, bet vis dėlto ir klientus. Tai yra žmonės eidami į įstaigą, į restoraną, gaudami paslaugas, jie turi žinoti, turi jausti saugus ir nemanau, kad čia viską galima suvesti vien į pinigus ir individualaus žmogaus apsisaugojimą ar neapsisaugojimą. Bet kita vertus, tai liečia jau ne tiek daug žmonių, tai turbūt tų, kurie dirba toj sferoje ir nėra pasiskiepiję. Aš girdėjau tokius skaičius, kad yra tik tai 10 tūkstančių galbūt. Tai palyginus su tų, kurie nesiskiepijusių armiją ir palyginus su Lietuvos gyventų skaičiumi, tai tikrai yra nedidelis žmonių skaičius ir dėl to kelti tokias batalijas. Aš matau tikrai tik vienintelį atsakymą, kad matyt tai renkami iš tikrųjų politiniai taškai. Norima bet kokiu atveju išryškinti skirtumus, reikia ar nereikia,
ir įtikti vienai ir kitai daliai gyventojų, pasirodyti kažkokiems geriems, nors tas gerumas, matyt, turi savo ribas, kadangi aš įsivaizduoju, tą praktiką juk negalės tęstis be galo, o pandemija, matyt, liks su mumis. Tai kažkada vis tiek reikės kažkam sustoti ir dabar mes jau kelis kartus priėmė tokį sprendimą, kada ateis tas laikas, kai galėsim priimti jau kitokį sprendimą. Aš manau, kad visi esam piliečiai ir visiems turi būti taikomi turbūt vienodi kriterijai ir būtent tada bus visiems aišku ir bus mažiau emocijų nereikalingų. Jūs pradžioje taip pat irgi užsiminėte apie tai, kad Seime apskritai buvo sprendžiama dėl trijų prezidento veto. Kaip manote, ar tai galėjo būti tam tikras valdančiųjų strateginis žingsnis, kad vieną dieną visi veto būtų dėl jų balsuojama? Dėl to, ar vieną dieną balsuojama, tai čia sunku pasakyti, nes tai riboja ir nustato be kita ko ir reglamentai. Kad turime priimti sprendimą per tam tikrą laiką, tai čia reikėtų gilintis. Bet tie veto ir prezidento pareikštos pastabos, jo pasiūlymai tikrai buvo skirtingo svorio ir dėl kai kurių kitų klausimų tikrai buvo gana pagrįsti. Štai pasigilinau, pavarčiau, paanalizavau dėl aplinkos apsaugos, dėl to klausimo, kad būtent į gyventojų signalus turėtų pareigūnai reaguoti ir patikrinti, taip pristatomi tie pataisymai. Prezidentas teigia, kad visada turi reaguoti. Įstatyme yra priimta dabar, kad jeigu neturi pajėgumų, tarnybos jos galėtų nereaguoti. Tai aš manau, kad vis dėlto, jeigu gauname signalai, tai bent jau atrodytų, kad galima spręsti pozityviai ir įvertinti prezidento veto. Bet štai paskaičiau aplinkos apsaugos komiteto atsakymą apie prezidento veto. Ir jame pasakyta, kad komitetas tai balsuoja ir neišdėstyti absoliučiai jokie argumentai. Yra grafa dokumente, kad argumentai, komiteto argumentai, kodėl būtent tai priimta, argumentų nėra, nors klausimas kyla ir prezidento pastebėjimai yra pagrįsti, atsakymų į juos nėra, o balsavimas yra, tai yra atmetama. Tai iš tikrųjų kelia įvairių minčių, ar tai tikrai nebuvo politinis balsavimas, ar tai tikrai nebuvo balsavimas tik tai paneigiant prezidento valią. Ir dar labai trumpai, ar yra tikimybė, kad na, šis susipriešinimas galiausiai išnyks, ar visgi tokią trintį matysime iki pat kadencijų galo? Įdomus klausimas. Visi mes lauktume kitokios eigos, tačiau šitas susipriešinimas jis dabar pasiekė tokią stadiją, kad sugrįžti jau yra net ir sunkoka. Aš tikrai, mes jau šiandien aptarėme, kad tas, pavadinkim, konfliktas ar nesutarimai, jie vystosi tokia kylančia linija. Ir dabar jie pasiekė jau ne argumentų, o ambicijų ribą. Vyksta ambicijų karas, vyksta apsižodžiavimas, dažnai net be pagrindo, kitaip sakant, jau pagrindo nėra, užtenka, kad kažką tai prezidentas sako ar daro, jau jisai sulaukia atkirčio, lygiai taip pat jau seniai visuomenė ir žiniasklaidoje pamiršta Dulkio istorija dėl fotosesijos, bet štai prezidentūra ir dar prieš pat balsavimą beveik pasigardžiuodama primena šitos dalykus. Tai iš tokio rato, žinant žmogaus savybės ir žmogiškąją prigimtį, galima padaryti išvadą, kad išeiti labai sunku, peržengti per save politikams yra labai sunku. Bet mes ir šitoje laidoje ir matyt daugelis kitų žmonių kviestų vis dėlto politikus susiimti, juo labiau, kad būtent Seimo vadovybė ir prezidentas šiuo atveju, manau, tikrai spekuliuodami tokiais jautriais dalykais, nerenka savo balų,
o taip ne oriai apsižodžiuodami tiesiog mažina savo populiarumą arba tuos vadinamus reitingus. Kągi, ačiū už pokalbį politologui Sauliui Spurgai, o dabar mūsų eteryje trumpa pauzė. Likite su mūsų kanalu.